Mobiliosios laiškininkės Sandros darbo diena prasideda 8:30 Daugailių seniūnijoje Utenos rajone. Čia išrušiuoja laiškus, laikraščius, siuntas ir išsiruošia į kelionę. Per dieną teks prasukti apie 100 km ir aplankyti 500 žmonių. Laiškelis čia jums, ar ne? Jei anksčiau dėl registruoto laiško ar didesnio siuntinio tekdavo minti į Daugailių paštą, dabar jis atvežamas tiesiai į namus. Atvykus laiškininkui, namuose galima sumokėti ir mokesčius. Man yra irgi kaip invalidui. Žinai, va, be sveikato, širdininkė ir taip invalidas. Nu, taigi, aišku, mangi gerai irgi. Va, užpilda, mangi gerai. Gerai. Kaip anksčiau buvo, kaip dabar? Žinokit, aš nesiskundžiu nei anksčiau pašto darbų, nei dabar, jeigu turai. Buvusį Daugailių pašto skyrių pakeitė mobilioji laiškininkė. Ji maždaug 10 km spindulių išvežioja spaudą, laiškus, pensijas, pašalpas, net jie tokiausias sodybas atgabena sunkiausius siuntinius. Čia pat ji gali priimti mokesčius, prenumeratą ar siuntą. Be to, mobilioje laiškininkė galima įsikviesti iš anksto patogiu laiku, paskambinus į pašto infocentrą. Tai reikia prisistatyti, pasakyti adresą ir užsisakyti pašto paslaugą. Aš manau, kad čia yra 100% tik tais geriau žmogui. Nes jam nereikia, ypač senyvas žmogus, jam iš vis nebereikia niekur eiti. Mes atvykstam pas jį į namus ir viską padarom tą, ką darydavom pašte. Jeigu yra žmonės, kurie įpratę ateiti į paštą ir ten viską pasidaryti, prašom, aš ryte būnu visada seniūnijoje, miestelyje. Naujovės Utenos ir Radviliškio savivaldybėse tik startavo, todėl žmonės jas vertina atsargiai. Gal nuo šaliam kaime gyvenančiam žmogui ta paslauga ir geresnė, bet ją jisai turės užsisakyti telefonu. Pagyvenę žmonės, jiems galbūt sudėtingiau nusakyti į tą vietovę, kurioje gyvena. Žiemą, aišku, bus problemų dėl kelių. Mobilioji laiškininkė kartoja, kad skambutis į infocentrą telefonu 8705540 yra įprastiniu tarifu ir papildomai neapmokestintas. Laiškininkė ramina, kad naujų pašto automobilių pasieks tolimiausio rajono gyventoje. Aš turiu vasarą, visą puikią vasarą susipažinti su vietove ir žiemos aš nebijau, nes paštas mus aprūpino gerais automobiliais, gerai aprūpino visom priemonėm ir tikrai nebijau. Mes turim ir navigacijas, ir telefonus, ir naujus automobilius, pravažius ir nieko nebijom. Vos po kelias valandas per dieną veikusius ir retai lankomus pašto skyrius pakeitė mobilieji laiškininkai. Jie darbą pradėjo Utenos ir Radviliškio rajonuose. Pertvarka leido aprūpinti mobiliuosius laiškininkus naujais automobiliais, moderniomis darbo priemonėmis, be to jiems mokamos didesnės algos. Agnė Vederytė, Donatas Pakštys, Daugailiai.